Na, jeigu ankstesniam pranešime minėjau, kad erkių platinamos lygos tai nėra vaikų, taip jau išskirtinai lygos, kuriomis jie serga, tai pedikuliozė būtent tai yra lyga, kuria dažniausiai serga vaikai. Na, kalbant apie utėlėtumą, tai reikėtų pasakyti, kad tai yra utėlė pats seniausias parazitas, koks yra žinomas. Jis yra šalia mūsų, gyvena ant mūsų ir be mūsų negali išgyventi. Jeigu pasižiūrėti į istorijos apžvalgą, tai jos egzistavo prieš istoriniais laikais. O istorija jau datuoja apie utėlę nuo biblijinių laikų, kai aprašytas Aaronas stuktelėjo į žemę, pakilo žemės dulkės ir jos pavirto žmonių ir gyvūnų utėlėmis. Ištakas mokslininkai nustatė maždaug prieš 72 tūkstančius metų Afrikoje. Ir po to utėlė sekė paskui žmogų, kai jisai pradėjo iš Afrikos judėti jau į kitas gyvenamasias vietas. Aprašyti atvejai prasideda nuo 16 amžiaus, atsiranda iš pradžių traktatai kažkokie tai, o po to vat, jau 35 metais buvo išleista ir knyga, kur aprašyta ne tik tai, kad pačios utėlės, bet ir jų daroma žala, tai yra platinamos lygos. 30-40 metais praeito šimtmečio jau išleista buvo bibliografija. Daug tyrimų buvo atliekami visame pasaulyje, kurie tęsiasi ir dabar. Nuo 40 metų moksliniai tyrimai jau buvo nukreipti į gydymo farmaciniais produktais efektyvumą. Sužinota apie insekticidų atsparumą ir tam buvo skirta daug dėmesio. Taip pat jau buvo išplėsti gydymo tyrimai, atsirado oraliai vartojamas medikamentas, kuris skirtas prieš utėlės ir netgi jau pradėti nagrinėti psichologiniai pedikuliozės poveikio aspektai. Taigi, na, kaip norim vadinkim, pedikuliozė, utėlėtumas, bet šiaip jau lietuviškai, tai viskas aišku, kad tai yra apsikrėtimas utėlėmis. Yra trys utėlių rūšis, tai yra galvinė utėlė, drabužinė utėlė ir gaktinė utėlė. Visos jos maitinasi žmogaus krauju, deda kiaušinius glindas, kurias priklijuoja prie plauko arba prie drabužių plaušų kažkokių, tai jeigu kalbėti apie drabužinės utėlės, jos nešokinėja, bet greitai išliaužia. Utėlė šliaužia maždaug 23 cm per minutę greičiu. Na, čia galėtume matyti visas apkalbėtas formas. Vystymosi ciklas susideda iš kelių fazių, tai kiaušinis, glinda, iš glindos vystosi nimfa, trijų ūgių. Ir iš trečio ūgio nimfos jau išsirita suaugusi utėlė. Kalbant apie galvinę utėlę, tai jos lokalizacijos pagrindinės vietos, jeigu jau tikrinti plaukus, tai yra kaktos sritis, smilkinių sritis ir pakaušio sritis. Kaip atpažinti utėlėtumą? Tai aišku, kad pirmas rodiklis, jeigu yra gyva utėlė. Šiaip ją pamatyti iš tikrųjų yra sudėtinga plaukuose, bet tą lengva padaryti, šukuojant tankiomis šukomis ant balto audeklo aplink pečius. Ir tokiu būdu jos yra iššukuojamos ir be abejonės glindos. Glindos skaitomos iš tikrųjų, kad tai yra invazija. Kai jinai yra priklijuota maždaug nedaugiau 1 cm aukščio atstumų nuo plaukų šaknies. Nes iš glindos išsirita vabzdys, o pats kiautas jis lieka ir imituoja tą, kad ten yra glindų ir nauginėja kartu su plauku. Tai jeigu randam ten 3 cm maždaug nuo šaknies, tai reikia galvoti, kad tai yra tiesiog senas procesas. Na, kartais gali būti apsirikta, pleiskamos palaikomos, aišku, tai vėlgi turi būti specialistas, kuris atpažintų, nes arba mama, kuri atpažintų, nes dabar jaunos mamos civilizuotam pasauliu žaugusios jau jos kartais net negali įsivaizduoti, kad toks dalykas gali būti.
Na, kalbant apie drabužinės utėlės, tai aišku, kad utėlės yra drabužiuose. Pati viena utėlė padeda 6-8 kiaušinius per dieną. Jas, kaip ir sakiau, priklijuoja arti odos prie plauko. Iš kiaušinių įsivysto nimfa per 7 arba 10 dienų. Šitas dienų skaičius yra visur nurodytas prie medikamentinio gydymo, kadangi, na, per tą laiką, jeigu lieka kažkokia tai, reiškia, nežuvęs kiaušinis, tai iš jo po tiek laiko gali išsivystyti vėl naujas vabzdys. Naujai išsiritusiai lervai kraujas yra būtinas per pirmas 24 valandas. Tai ką reiškia, kad, kaip ir sakiau, be mūsų negali išgyventi, jai trūks ir šilumos, ir prasimaitinimo. Tai va tas vėlgi 24 valandų rodiklis yra prevencinė priemonė, kad kažkokius tai daiktus galima patalpinti į plastikinius maišus, juos padėti į negyvenamą arba nelankomą vietą ir per kelias paras iš tikrųjų, kas ten buvo, tai viskas žus. Vystymasis iki suaugusios utėlės galinčios dėti kiaušinius trunka nuo 7 iki 12 dienų, o šiaip galvinė gyvena maždaug utėlė apie 30 dienų, tai lengva paskaičiuoti, kiek per savo gyvenimą jinai sudeda tų kiaušinių. Infekuotumas, užsikrėtimas utėlėmis gali įvykti tik tai per suaugusią utėlę. Glindomis mes neužsikrėsim ir pirmos antros stadijos nimfomis taip pat. Na, dar skaitoma tokia santykinė trečio ūgio nimfa, kurią galima užsikrėsti. Čia vat, yra ir glinda kiaušinis, ir suaugusi utėlė. Kaipgi tuos utėlės plinta? Visiškai aišku, kad ilgalaikio tiesioginio sąlyčio su utėlėmis apsikvėpusiu žmogumi metu. Tai gali būti vaikų kolektyvuose, perpildyta transportą, na, jeigu labai ilgai važiuosi ir labai arti šalia to žmogaus. Keičiantis drabužiais, patalynė, šukomis, šepečiais. Taip pat naudojantis bendrą lovą, rankšluosčiais, pagalvėm, kai sudaromos sąlygos patekti utėlėms nuo vieno asmens galvos į kito asmens plaukus. Kad gyvena tos utėlės, tai, nu, kaip ir sakyti, gal galima nereaguoti, bet kad kanda. Kanda vėlgi neskaudžiai, niežtinčiai, didžiulis yra diskomfortas, kiekvienas žmogus į kandimą reaguoja, nes utėlė, kaip ir visi kiti kraujasiurbėjai, turi savo seilės, kurias suleidžia į kandimo vietą ir žmogus tiesiog reaguoja į tą svetimą medžiagą, į svetimą baltymą. Tai pirmas dalykas, kas pirštai plaukuose, šiaip jau kaip pranešimą atruoši, tai irgi pirštai dažnai būna plaukuose, nes psichologiškai sunku suvaldyti tuos dalykus. Gali būti suragėjimai, kai yra daugybiniai kandimai ir nukasimai. Odos pigmentacija dėl audinių kraujosruvos vėlgi, kai būna daugybiniai kandimai. Na, daug kas žino tokį įsiriškimą kaltūnas arba trichoma. Kai yra labai senas procesas, nevaldomas procesas, kai yra jau serozinis skystis, tas serozinis skystis suklijuoja plaukus į tokį suveltą kaltūną ir po juo dar veisiasi utėlės. Ir nukasimai pavojingi tuo, kad galima tiesiog nešvariom rankom įsinešti antrinės infekcijas. Be viso to dar utėlės gali ir platinti ligas. Šiaip jau aišku, kad kalbant apie kaip kompetenciją platintojo, tai didžiausia pavojų kelia drabužinė utėlė, kuri gali pernešti epideminės šiltinės, brilio lygos, volinės ir grįžtamosios karštligių sukėlėjus. Galvinė gyvutėlė turi tik 30% to potencialo, ką gali drabužinė. Apie gaktinių utėlių sugebėjimus nelabai kas žinoma, jos nepalieka šeimininko, kažkokių lygų nelabai ir platina. Tai aišku, kad visos lygos, bet tokios, kurios socialinių statusų susijusios, taip atsiranda tada, kai pablogėja ekonominė situacija, kai karų metu, kažkokių tai suiručių metu ir taip toliau. Ir aišku, kad didžiausia bėda buvo iš tikrųjų tai karo metais, kai žmonės priversti ilgą laiką būti vienas ar kito ir labai sudėtingom sąlygom. Tai va, 18 amžiui Napoleono armija prarado daugiau karių dėl šiltinės, kurias platino utėlės, negu kad dėl kulkų, dėl kurių žūsta kare.
Turim statistiką, pedikuliozė Lietuvoje registruojama lyga ir čia matot, kokia yra tendencija. Mažėjanti, tarsi ir nėra jokios problemos. Bet tai visiškai aišku, kad tikroji situacija šituose skupuose neatsispindi, nes nepaprastai daug atvejų tiesiog jie lieka žinioje mokyklų, kurie vykdo profilaktinius patikrinimus ir nepatenka į statistiką. Bet, kaip visada sakau, gal tai nėra labai blogai, jeigu tiesiog ta problema yra išsprendžiama vietoje. Pasižiūrėjus į amžiaus grupės, kasgi daugiausiai užsikrečia utėlėmis, tai visiškai aišku, kad tai yra vaikai iki 17 metų amžiaus ir 45-64 metų amžiaus grupėje. Na, kalbant apie vaikus, tai daugiausiai utėlėtų aptinkama 7-14 metų amžiaus tarpe. Tai visiškai paaiškinama, kadangi dar tokio amžiaus ypatingai mergaitės, jos žaidimų žaidžia įvairiausius, keičiasi ten galvos plaukų priežiūros reikmenimis ir panašiai. Kaipgi utėlės naikinamos? Šiuo metu jokių problemų nėra su pedikuliocidais, su medikamentais, jų iš tikrųjų yra vaistinėse ir tą susitvarkyti labai lengvai galima, jo labiau, kad viskas yra atliekama šeimos narių pagalba, nereikia kažkokių tai specializuotų centrų ar specialistų. Visi kiti dalykai, tai kalbant apie plaukus, visi kiti reikmenys, lovos skalbiniai, tiesiog plaunami kruopščiai 60 laipsnių karščio vandenyje, pridedant sodos arba mirkami 4-5% acto tirpale maždaug apie 30 minučių. Ko negalima virinti yra džiovyklės, kas jas turi. Galima džiovinti aukštesnėje temperatūroje, yra lygintuvai, galima lyginti karštų lygintuvų. Jeigu ir viso šito negalima daryti, kaip sakiau, į plastikinius maišus 24 valandas arba daugiau ir tai veikia žudančiai utėlės. Gaktinėms utėlėms taip pat skiriami tie patys medikamentai. Šiaip jau pagrindinis dalykas, kad reikėtų tuo metu gydyti ir seksualinį partnerį, kadangi jeigu toks yra, tai be jokios abejonės bus susikrėtęs ir jis. Profilaktika. Na, pirmiausia, tai turėtų būti žinios. Ta utėlių tema yra ta tema, apie kurią niekas nenori šnekėti. Nesuteikia jokio malonumo ir paprastai, jeigu kažkas tai ir atsitinka, tai visi stengiasi kažkokiu pašnabždesiais įsispręsti, neviešinant to reikalo ir taip toliau. O čia kaip ir į losmą išė nepaslėpsi, jeigu ypatingai kolektyvė tas yra, tai be jokios abejonės vis tiek vienu ar kitu atveju išlys. Dirbti su moksleiviais, įrašyti į mokymo programas, čia aišku liečia visuomenės sveikatos specialistai dirbantį mokykloje, aprūpinti įvairią informacinę medžiagą ir panašiai. Jinai iš tikrųjų yra prieinama ir mūsų įstaigos tinklalapį galima rasti pačios įvairiausios medžiagos. Ir aišku, aiškinant apie tuos dalykus, kad žmonės turi turėti asmeninės panaudos priemonės ir jų nesidalinti. Galvos apdangalai kolektyvose turi būti ir apskritai drabužiai geriausiai, kad būtų laikomi atskirose spintelėse. Nuo vaikystės žinom, kad kepurė šalikas turi būti įgrūstas į rankovę. Jeigu yra kažkur tai kolektyvės sportiniai čižiniai, galvas augantys įrenginiai šalmai, jie turi būti siurbiami po kiekvieno panaudojimo siurbliu. Kilimai dulkių siurblių siurbiami yra kasdien. Buvo atlikta Norvegų tokia studija. Atrodo, Norvegai iš tikrųjų ta šalis, kur neturėtų labai daug jau rūpinti su kelėmis, bet nepaisant to, jie padarė iš tikrųjų labai didelį darbą. Skirtingose vietose apklausė daugiau negu 6000 asmenų ir daug jie ten ką išsiaiškino, bet mane labiausiai sudomino tie ekonominių nuostolių paskaičiavimai, kad jie nustatė, kad tai nėra pagrindinė problema nusipirkti pedikulicidų. Aišku, tas gali būti tam tikroj grupėje žmonių, bet tai nėra labai
didelė ta grupė. Žymiai didesni nuostoliai yra dėl nelankymo darbo, kadangi vaikas grįžo ir aptiko ir reikia čia neaišku, kiek laiko praleisti su juo tvarkant tą galvą, ar išrinkinėti, ar naudoti medikamentus, ir paties vaiko neleidimas į mokyklą. Taigi, Australijos tyrimais skirtingose vietose maždaug apie trečdalis asmenų savo vaikų į mokyklą kažkiek laiko neleido dėl tos priežasties. Šiaip jau jie akcentuoja, kad kartą panaudojęs pedikulicidus, susitvarkys, tas vaikas gali eiti į kolektyvą, tik tiek, kad jį reikia tikrinti namuose ir jeigu bus reikalas panaudoti dar kartą. Ba. Kitas dalykas labai svarbu informuoti kolektyvo narius, mokyklos specialistus, tėvus, žaidimų draugus, kolegas, mokinius, kad štai atsitiko toks atvejis, kad jūs pasitikrinkit, pasižiūrėkit, nes efektyvu yra tada, kai yra gydomi visi vienu metu. Nes jeigu kažkas gydysis, kažkas ne, vėlgi artimas kontaktas kolektyvė ir ta pedikuliozė kaip plito, taip plis. Aišku, kad atvirumas jisai yra labai sudėtingas šioje vietoje, kaip ir sakiau, kad vengiamės apie tai kalbėti. Žmonės bijo būti socialiai niekinamais, bet kuo daugiau apie tai kalbėsim, tuo tai nebus taip labai žiauru ir baisu. Ir vat, tie patys norvegai rašo, kad per tą apklausą paaiškėjo, kad jų apklausinėjai maždaug 90% jų pranešė kitiems reiškia, kontaktiniams asmenims. Na ir pabaigai aptikta tokia žinutė, Madonos vaikai parsinešė utėlių. Net laikraščiai apie tai parašė. Ir niekas nemato tame kažko tai net jie, kad čia kažkas tai gali būti netinkamo. Nes iš tikrųjų tai utėlėmis gali užsikrėsti bet kokios sluoksnio žmonės, imlus visi, tiek suaugę, tiek vaikai, tiek ilgaplaukiai, tiek na, plikas galbūt ne, bet trumpa plaukiai, tai iš tikrųjų tai irgi jų neapsaugo nuo to. Ir tuo noriu pabaigti savo pranešimą. Tiesioginė ir netiesioginė prasme. Jeigu kanda utėlė neduoda užmigti, bet specialistas, kuris atsakingas už tą pedikuliozės profilaktiką vienam ar kitam kolektyve, jeigu jinai yra irgi nelabai ramiai miega.